60 kilometre pamatėme, kad yra šaka užstrigusi ir perplėšė granatos gumą. Sugalvojame tą panaudoti rožavą dalykėlį, kur aš valau sakinius. Bet dėja, ne šito dalyko turėjom bijoti, o turėjom bijoti galinės šakės, net laikymo. Pavargo tiesiog, jinai neturėjom jokio smūgio ir viskas subirėjo. Sutempėm, bandėm važiuoti, čia matot, linijas bandė, kol nuvažiavom kokius 5-6 km, bet dėja nepavyko, nes viskas klimstam ir neišeina važiuoti, tai nevargstam. O tenais, kur kalnai yra, o ten kažkur yra asfaltas, pagrindinis kelias, tai